Labą dieną, gerbėmėjai vilniečiai, Vilniaus svečiai. Labai malonu čia atvykti pirmą kartą. Ačiū šitos šventės rengėjai Laimai Prulėniai. Ačiū Vytui Rimkui. Jie čia organizatoriai šitos šventės. Labai džiaugiamės į šitą šventę atvykę. Pirmą kartą šitam pastate. Tiesiog malonu. Šitas pastatas priklauso, kaip sakė, Lietuvos kariuomeniai. Teko man šiek tiek patarnauti joje. Ir nuo 1992 metų esu šaulys. Taip kad dalyvauju kariuomenės rezerve. Tai man nesvetimas šitas dalykas. Pirmiausiai atliksim romansą, kuris vadinasi Myliu. No.